informacija, kad nebūtų trumpasis numeris. Pavyzdžiui, 1666 mums netinka, nes mums neleidžia skambinti, nes mes ne iš paprasto telefono skambinam iš sudėtingiau. Gerai, yra pardavimų skyrius, yra gamybos skyrius. Yra informacijos, reikia mums informacijos. Mūsų rasite adresu, tak. Pardavimų buhalterija nedirbs, gamyba irgi turėtų nebedirbti, man. Bet čia mobilus duotas, gal atsilieps. Tai Rolandai, tau užduotis. Paklausti, ar nereikia gaidžio. Skambinam į Vievio Paukštyną. Klausau. Labas vakaras. Labas vakaras. Sakykit, toksai klausimas, techninis grinai. Jums gal reikia vištų apvaisintojo gaidžio? Ne. Supratau, nes... Jūs tokių dalykų iš vis nereikalingas toks dalykas yra? Ne. Nes čia teko šiandieną susidurti, turim gerą, tikrai labai kokybišką iš tikrųjų gaidį. Ir norėtumėm kažkaip padovanoti, atiduoti, aš nežinau. Ne, ačiū. Aha, o gal supratau. Viskas aišku, nu gaila, ką padarysi. Ką čia be pridursi, tai irgi. Gerai, prisiskambinam į gaidžio, dar viena užduotis, kaip yra atlikta Rolandai. Jeigu Redita. Pabandom paskambinti. Kas yra tau telefone? Tai gal padarom vienos dienos pertrauką, jeigu tu neturi, atrinksim kažką. Ne, aš turiu numerį, bet vadžiak. O, ačiū Dievai. Jos vardas Edita, kai išgirsi šitą. O tai ką man įsakyt? Nu, čišink. Edita tiesiog, taip? Klausau. Labas. Labas. Ką veiki? Nieko. Kaip nuotaika? Nebloga. O su kuo aš kalbu? Aš esu gaidelis ir noriu apvaisinti vištelę. Nesupratau. Supratau, dar kas? Vyko kartu. Aš esu gaidelis ir noriu apvaisinti vištelę. O, Dieve, nesveikas tu tada. Bet aš esu gaidelis ir man patinka apvaisinti vištelę. Kas tau yra? Aš esu gaidelis ir noriu apvaisinti vištelę. Nu tai apsivaisinti tą vištelę. Edita, ar tu būsi mano vištelė? Kokią dar Edita, ką tu čia sapnuoji? Nu tavo vardas Edita. Kokią Edita, ką čia gaidini? Julita, ne taip pasakiau. Kokią Julita, ką čia nusišnekė? Nu, Edita. Julita, kokia kita. Koks skirtumas gi? Didelis skirtumas gi. Nu taigi, vis tiek jūs visos vienodos vištos esate, tik skirtingai cypia tai. Ai, mes vištos, o tu gaidys, ne? Taip, ir noriu tave pagaidint. A, ne, pagaidyt, kažkai kas čia ką pagaidys. Kaip juokinga to, ne? Taip, labai. Aš manau, daug mūsų čia kas juokas yra. Bet, tai kaip dėl to? Pas mane šį vakarą lakta laisva. Gal nori paperėt? O, Dieve, nesveikas tu. Sveikina. Ką nori paperėti? Julita ar Julita, sakai? Ką nori? Koks tavo vardas? Eik tu na. Tu galvoji, tai padės, taip? Baig, nebekalbėk, nes, keikėsi žmonės, tai nereikia kalbėti jau. Ai. Bet fainai. Gera pradžia buvo. Kaip? Bandom dabar paskambinti tiemgi sargam, ar ne? Iš tikrųjų, palauk, taip, kur mes čia esam.
reikėtų padaryti tokį tyrimą. Ir pasikalbėti tą slaptą kalbą, kaip kalba per racijas. Atliekant visokius misijas, turbūt, aš nežinau, tenais aro specialistai ar kažkas, kai kažkoks labai svarbus įvykis, turbūt, kai reikia nuslėpti informaciją, kai negali kalbėti normalia kalba, ten kalba visokiais, kaip čia pasakyti, kodais, ar ne? Koduota kalba, jo. Pamėginį paskambinti sargui ir išgazdint, kad kažkas vyksta, kažką reikia padaryti ir numerių iš tikrųjų labai daug atėjo. Pavyzdžiui, net yra Vilniaus universitetas, čia turbūt apsauginis, ta prasme, žinai. Pabandom gal taip jam paskambinti. Tai Gaidelį pakalbėsi? Turi tekstą? Pakalbėsi tu. Pakalbėsi tu, sakau, aš ką tik skambinau. Tai čia, žiūrėk. Taktelį. O, taktelį. Ir ką? Tau skambutis? Kodėl? Nes tu šiandien jisai? Nu, tai nereiškia, kad aš turiu visą laiką skambinti. Geriausias tai. Gerai, tai numerį kaip ir turiu. Palauk, kaip čia dabar viską taip sužiūrėti, naudokite. Taip. Klausau. Centriukas čia žvirbis 17. Prašau? Centriukas čia žvirbis 17. Nesupratau. Praradome realiai. Likę realiai saugus. Vieta 17X, saugumo lygis B. Kaip supratot? Kur jūs skambinat? Centriukas žvirbis 17. Ne čia pataikėt, ponas, kažką supainiot. Alfa nemobili. Reikia ratų. Eik tu po velnių, klaunė. Tokiu mielu. Alfa nemobili. Alfa nemobili. Reikia pagalbos. Bet matai, jisai koks yra išauklėtas ir sako, eik tu. Tu po velnių. Po velnių. Pašal tu po velnių. Čia yra Vilniaus universiteto apsauga. Taktelį. Taktelė. Alfa nemobili. O, reikia pažiūrėti, mūsų yra Reikia ratų. Taktelis. Dar būtų gerai patikė šitas paukštelių lizdalį. Gaidelis, yra gaidelis. Mes turėjom visokiausių džinglų. Nebeatsimenu. Žinai, tas balso efektas šiaip yra labai neblogas, bet... Kuris balso efektas? Dabar tu rolką bandysi. Sesė gaidelis rašo. Linkų daugiau nei nežinau kas. Jis dirba apsaugoje, tik šiuo metu saugo Utenos mėsos teritoriją. Tai apie mėsą kažką. Ar saugi? Turi? Alio. Labas vakaras. Labas. Gintaras 9 skambina. Aš dėl nemobilios alfos. Dėl ko? Skambinu dėl mesų. Ar jūs žinot, kad pažįstas saugumo lygis B? Nesuprantu nieko. Užsirašykit. Ką? Užsirašykit, kad padiktuosiu. Nurašausi. Gerai. Alfa nemobili. Kaip? Alfa nemobili. Nu. Reikia pakeisti duomenis. Nu. Paukštis lizde, lapė jau atskrido. Nu, užsirašiau. Gerai. Užsirašykit, bus destinacija. Nu, rašau. Šiaurės platumos 34, Aha. rytų ilgumos 20. Taip. Gerai. Pasakykit, kad čia nuo Greičiūno viskas yra. Nu ko? Greičiūno. Gerai, tvarkoje pasakysim. Paukštis lizde, jeigu galit šauktuką uždėkit. Taip? Paukštis lizde, jeigu galit uždėkit šauktuką. Gerai, uždėkit. Pabraukit šitą jo. Jo. Dik. Tvarkoj? Tvarkoj? Viskas tvarkoj. Pakartokit, prašau, koordinatės, ar gerai užsirašyti, aš noriu patikslinti. Viskas gerai, užsirašiau, labai puikiai jūs girdėjau. Būkit,
Žinokit, gerai būtų, kad pakartotumėt, nes tikriausiai čia mano vienintelis skambutis yra. Nekartosiu, dirbu, neturiu laiko kartot. Dirbat? Jo. Jūs dabar iškvietime? Ne. O ką iškviesti norit? Ne, aš nenoriu iškviesti. Tiesiog pergyvenu, kad jūs nepaliktumėt postą. Ne, nepaliksim. Jo. Bet jūs suprantat, kad Alfa nemobili yra? Taip, suprantu viską, aišku. Labai gerai. Mhm. Lapė atsitraukus yra. Tai supratau, paukštelis lizdelė. man jau skambina dar atsitraukus. Jo. Mhm. Aš čia tikiuosi, aš kalbu, Žvirblis 17 čia? Jo, žiūrėjau 17. Gerai. Jeigu kas, žinokit, kad 17x viską pakelsim. Svarbiausia, kad... Aš jau gavau raštą, kad jau pakels viską. Jau man siuntė, jūs jau man senas naujienas pasakojat. Supratau. Jeigu galėsit, aš lauksiu taip pat jūsų nurodymų, ar ne? 0000 valandą. Jeigu norit nurodymų, reikės nežinomo numerio skambinti. Gerai. Tvarkoj. Čia saugumo sumetimais. Suprantam, tai yra skambinti iš nežinomo. Taip. Be problemų jokių. Ok, ačiū jums labai. Nėra ką. Nu puikiai.